Labas rytas. Labai malonu su jumis šiandien bus pašnekėti apie tai, kas mane veža jau daugiau nei 9 metus. Jeigu negirdėsit, ten galėtų pasakykit. Tai 9 metus aš domiuosi socialiniais tinklais, tai yra ne tik mano darbas, bet ir mano hobis. Ir su jumis pasidalinsiu grinai savo patirtim, kas buvo gerai, kas buvo blogai. Realiai su rinkodara aš nieko nesubaigęs. Viskas, ką pasakosiu, yra grinai praktinės mano žinios. Ir jeigu trumpai apie mane, tai pamatysite, kaip aš jums pasakosiu, kad grinai va, iš savo patirties įdėjau praktinės žinias, ir tos praktinės žinios davė man tikrai gerų rezultatų. Tai 2008 metais aš kartu su kolegomis įkūriau studentišką tokį portalą, jis vadinosi Barakelta, ir tie, kurie, tarkim, yra 86-89 metų gimimo, tai gal prisiminat. Ir esmė, kad mes viską darydavom be biudžeto, grinai tik tai iš savo iniciatyvos. Ir po pusmečio mes padarėme, kad tas puslapis buvo tarp studentų tarpo pirmas Lietuvoje. Ir grinai, ką mes darėme, tai rinkodariniai žingsniai, įtraukiant vartotojus į turinio gamybą. Ir būtent šiandien aš irgi apie tai papasakosiu, kaip jūs galėsite su minimaliu biudžetu konkuruoti socialiniai erdvėjai su didžiais prekiniais ženklais. Kas paskui man pavyko, tai aš buvau pakviestas dirbti į ISM vadybos ir ekonomikos universitete. Ten pradirbau 3,5 metus ir sutapimas ar ne, bet buvau atsakingas už socialinius tinklus viso universiteto. Ir per tą laikotarpį universitetas buvo 2 kartus pripažintas kaip geriausias universitetas tarp socialinių tinklų lyginus su kitais universitetais. Tai vėlgi biudžetą, ką mes tada turėjom, tai buvo labai mažas, bet žinios ir noras, manau, padėjo konkuruoti su didžiaisiais universitetais tiek Lietuvoje, tiek ir užsienyje. Nes, tarkim, kartais būdavo, kad mūsų universitetas, lyginant su užsienio, tarkim, Harvardo, tai mes, sutapimas gal ne, bet pirmaudavom, grinai lyginant Facebook'o analitiką. Tai vėlgi, manau, tai, ką aš papasakosiu iš ISM pusės, jums irgi bus naudinga pritaikant jūsų darbe. Kitas žingsnis mano etape, tai aš buvau pakviestas dirbti kartu su Ilja Laursu, tai žinot, gal nežinot, bet tai vienas iš žinomiausių verslininkų Lietuvoje. Ir principas buvo tas, kad čia gal 2012 metais, kai aš su juo susipažinau ISM universitete, tai jo žinios apie Facebooką buvo, sakyčiau, nulinės. Nes tada, klausiant jo, kodėl tavęs nėra Facebook'e, tai atsakymas jo paprasčiausiai buvo, kad nematau tame naudos. Tai aš realiai prie jo prisijungiau ir savanoriškai padėjau įsukinėti jo kaip ir vardą Facebook'e. Tai jeigu, tarkim, jūs dabar sekat arba seksite Facebook'e jo fanpage'ą, lietuviškai paskyrą, tai didžią turinio dalį tai generuoju aš su jo patvirtinimu. Tai realiai aš su juo dirbu prie jo turinio apie 3 metus ir paskui karjera baigėsi su juo taip, kad mane jis pakvietė dirbti į rizikos kapitalo fondo Nexury. Tai yra jo kartu su Mindaugu Glodu įsteigtas fondas ir ką mes darome, tai mes investuojame į startupus. Startupai tai yra IT bendrovės, jaunosios, kurios su vėlgi minimaliu biudžetu konkuruoja su didelėm įmonėm, pateikdamos geresnius sprendimus. Tai būtent per šitą visą savo kaip ir dabartinę karjerą aš visą laiką susidūriau su socialiniais tinklais ir mano kaip ir vizija būdavo, kad su mažu biudžetu galima padaryti labai labai daug. Tik reikia žinoti tam tikrus dalykus. Ir dabar, jeigu kalbant apie socialinius tinklus, tai yra kelios kategorijos žmonių, kurie galvoja, kad socialiniai tinklai yra, tarkim, labai gerai. Tikėtina, jeigu šiandien esate šiandien, tai turėtumėt būti toj kategorijai, kurie mano, kad socialiniai tinklai yra gerai. Kiti galvoja, kad socialiniai tinklai iš vis nereikalingi. Tai tik laiko švaistimas, o treti iš vis yra be nuomonės, arba gerai, arba ne. Tai aš dažniausiai jums parodau vieną filmuką, kurį norėčiau parodyti ir jums, kuris, manau, tikrai atsakys, ar socialiniai tinklai yra gėris ar blogis. Čia šiaip realiai tie, kurie, jeigu anglų kalba nelabai angliškai kalba, tai supranta, tai papasakos, kokią revoliuciją padarė socialiniai tinklai per paskutinius metus.
Čia gal nelabai geras pavyzdys. Tai rezumuojant, tarkim, šitą filmuką galima pasakyti keliais sakiniais. Tai anksčiau būdavo toks posakis, kas vyksta Vegase, tas ir lieka Vegase, dabar kas vyksta Vegase, tas lieka Twitter'e arba Facebook'e. Kitaip sakant, visa dabar informacija didžioji, ką mes darom, perina į Facebook'ą. Arba geriausiai pavyzdys, tarkim, ar galite pakelkite rankas tie, kurie naudojasi Facebook'u. Tai manau, geriausias pavyzdys parodantis, kad Facebook'as šiaip, arba tikrai socialiniai tinklai, šiais laikais užima didelį mūsų gyvenime vaidmenį. Ir kalbant dabar apie verslus, pavyzdžiui, kodėl verslai galvoja, kad reikia dalyvauti šitoj visam kaip ir veiksme ar etape, tai 2013 metais buvo atliktas tyrimas, kuriame buvo klausimo žmonių, kurie reklama jį labiausiai pasitikė. O tarkim, reklamos yra tiek banerinės internete, tiek tarkim televizijos. Ir pirmoje vietoje buvo, čia gali pasižiūrėti, kad labiausiai žmonės pasitiki reklama, kuri būna perduodama iš žmonių, kurie būna rekomenduojama. Tai tarkim pavyzdys, jeigu aš jums dabar rekomenduočiau, kad geriausia vasarą važiuoti į Palangą, nes ten man labiausiai patiko, tai tikėtina, jeigu mes esame pažįstami geri draugai, jūs labiau tai patikėsite negu reklama per televizorių, kuris sako važiuok į Palangą, nes ten šiandien bus plus 30. Čia kaip pavyzdys. Antroje vietoje yra puslapis internetinis, tai šiais laikais kiekvienas turi, didžioji dauguma turi internetinis puslapis, bet kas irgi labai įdomu iš to tyrimo, kad žmonės labai pasitiki vartotojų nuomonę, kuri yra parašyta internete. Tai vėlgi socialiniai tinklai, kuo čia yra įdomus, kad kiekvienas iš jūsų tikėtina, mėgstate rašyti nuomonę internete apie tam tikrus dalykus. Pavyzdžiui, buvau parduotuvėje, maistas per brangus, o apie problemą dabar, ten aš šiandien neįsiu. Tai tikėtina, kad žmonės paskui jūsų draugų tarpę esantys jūsų draugai į tą parduotuvę neįs, nes atsižvelgs jūsų komentarą. Tai įmonėms, kurios dabar yra socialiniuose tinkluose, yra labai svarbu, kad nuomonė apie juos būtų teigiama. Tai pavyzdžiui, dabar einant jūsų pavyzdį, tai tikėtina, kad jums yra labai svarbu, kad žmonės, kurie lankosi jūsų bibliotekose, formuotų teigiamą nuomonę apie jūsų biblioteką internete. Aišku, čia pirmas žingsnis dar turi būti tas, kad ir tas pats arba įmonė, jinai turi gaminti gerą produktą, kurį vartotojai mėgtų. Tai jeigu, pavyzdžiui, imkim pavyzdį, tarkim, bibliotekos, jeigu bibliotekoje kažkas tai yra ne taip, kur žmonėms tas dalykas nepatinka ir jūs bandysite per socialinius tinklus
tą dalyką gražinti, tai atbulinis arba graža bus blogesnė, jeigu tas iš tikrųjų produktas yra blogas. Ir vėlgi, to tyrimo antra dar išvada buvo labai įdomi padaryta, kad socialiniai tinklai yra būtent ta vieta, per kurią galima parduoti X produktą, savo produktą. Ir buvo apklausima, tarkim, kurie kanalai socialiniai arba apskritai, kurie komunikaciniai kanalai labiau skatina žmonės pirkti. Tai pirmoje vietoje yra Facebookas arba socialiniai tinklai, o antroje vietoje, tarkim, yra žmonių kaip ir patarimo vienas kitam, tarkim, kaip aš apie palangą aiškinau, antroje vietoje yra šitas patarimas, o trečias, jeigu mes, tarkim, skaitom tam tinkrus straipsnius internete. Tai vėlgi, verslui socialiniai tinklai arba įmonėms yra naudingi ir reikalingi, nes tai yra įrankis, kurio mes galime parduoti savo paslaugą arba produktą. Žmonėms, kuo yra socialiniai tinklai, yra geri, nes tai yra vieta, kurioje mes galime bendrauti su pažįstamais, rasti naujų draugų, dalintis greitai informaciją. Ir šiaip apskritai socialiniai tinklai tai nėra kažkas naujo, tai žiūrint atgal, visą laiką buvo mini makro socialiniai tinklai, pavyzdžiui, tarkim, jeigu mes, aš esu šiaip asmeniškai iš Alytaus, jeigu, tarkim, Alytoje aš gyvenau X rajone, kur buvo mažas ratas draugų, tai mes su jais šnekėdom ir šiaip pasakodom tą patį, ką dabar, tarkim, Facebook'e rašinėjom, bet ką socialiniai tinklai padarė, kad aš galiu greitai ir su didesnė auditorija žmonių dalintis savo informaciją, savo įspūdžiais apie dienas. Šiaip, realiai, socialinių tinklų yra labai daug. Klysta tie, kurie įsivaizduoja, kad yra 5 arba 4 pagrindiniai, bet per pasaulyje yra dominuojančių labai daug. Ir įdomu modelį, čia gal dabar nelabai gerai matysis, tie, kurie yra gali, bet pavyzdžiui, ar žinot, koks yra socialinis tinklas, kurio ikonėlė yra žaibas? Kaip sakot? Taip. O pavyzdžiui, tarkim, ragelis, kurio fonas yra žalias. Ok. WhatsApp'as. O šitą irgi turėtume žinoti. Ok. Tai, pavyzdžiui, kiekviena šalis turi savo dominuoti socialinį tinklą. Tai jeigu pasižiūrėtumėt, pavyzdžiui, Rusijoje yra VKontakte dominuojantis, kuris Lietuvoje ne, kitos šalys irgi ne, Kinija irgi turi savo, bet, kaip sakot, jo, mes prie to prieisim, bet Facebook'as, šiaip jūs gerą irgi tokį toną uždavėt, būtų labai jums naudinga, jeigu šito užsiėmimo metu jūs keltumėt klausimus, nes manau, kad ta pati geriausia tiesainai visgi gimsta diskusijoje, nes jūs turit savo tam tikrą požiūrį ir informaciją, aš turiu savo ir manau, jeigu taip kalbėtume ir diskutuotume, tai būtų tiek jums naudingiau tiek ir man įdomiau sužinot, ko jums tiksliau reikėtų iš šiandienos susitikimo. Tai va, tai socialinių tinklų yra labai daug ir kas metus atsiranda nauji, kiti žūsta, nyksta, bet realiai reikėtų žinoti kelis. Ir dominuojantis yra keli, tai aišku, yra Facebook'as. Čia yra parašyta, bet spėjot, jei gali nematys, kaip galvojat, kiek yra aktyvių vartotojų, kiek Facebook'as turi aktyvių mėnesinių vartotojų. Apie kitai paklausyti, kiek galvojat, kiek per mėnesį į Facebook'ą prisijungi žmonių? Naujų ar apskritai? Apskritai. Tarkim, aš įsijungiu šiandien ir tarkim vakar įsijungiu, tai reiškia, aš jau vieną kartą buvau įsijungęs per mėnesį. Tai koks tas skaičius galėtų būti Facebook'o? 1,6 milijardo. Tiek žmonių Facebook'o naudojasi kas mėnesį. Antras yra YouTube'as, trečias yra čia net galime neįlės tvarka, tarkim. Trečias yra Google Plus'as, kuris realiai Lietuvoje nėra funkcionuojantis. Bet jisai labai reikalauja. Jo. Niekas nesijungtų, nes be jokio telefonų, taip, taip. Mes paskui kiekvienu šitų socialinius tinklus panagrinėsim atskirai, bet realiai yra Facebook'as, YouTube'as, Google Plus'as, įdomu modelį, tarkim, kaip su studentai išniko. Ar gali pakelti rankas, kas naudojasi LinkedIn'u? Ok, Pinterest, Instagram'as. Prieisim. Irgi prie šito dalyko. Twitter'is.
Tai jeigu kalbame dabar apie Facebooką. Facebookas dominuojanti platforma. Čia aš dabar padariau grinai print screeną, nežinau, kaip čia lietuviškai pasakyti. Nu, paveikslavau savo sieną, kaip jinai atrodo ir labai geriausiai apibūdina Facebooko kaip ir paskirtį, tai mano vienas pažįstamo žinutė ant sienos, kuri rašo, kad mano fainieji kaimynai ir vėl žiūrėjo mano ką tik sutvarkytus lubas. Tai esmė, kad principas yra, žmonės labiau dalinasi įspūdžiais, nuomonėm ir jeigu duočiau alegoriją, tai man labai primena, kad įsivaizduokite, kad yra, tarkim, kavinė, kur kavinėje mes susitinkam su pažįstamais, jie pasidalina savo dienos įspūdžiais, aš matau, tarkim, kavinės kitam gali kokią nors simpatišką merginą, nu ne, užkalbint, tarkim, mane kažkas užkalbina, jūs kažkas užkalbina, bet mes dažniausiai šnekam apie savo laisvalaikį. Facebookas, kuo jisai yra įdomus, kad jisai turi algoritmą, pagal kurį jūs ant sienos matote tam tikrą skaičių žinučių. To žinutės yra klasifikuojamas pagal tam tikrus rodiklius. Tai, pavyzdžiui, jeigu aš turiu draugų, o vidurkis Facebook'e, kad turi draugų apie 300, tai realiai, kad jūs ant sienos tikrai nematot visų draugų žinutės. Facebook'as žiūri į tai, kiek jūs laiko su žmogum šnekate per Facebook'ą, susirašinėjate. Jeigu darote dar kolus, skambučius, tas dar labai stipresnis yra dalykas. Paskui komentuojate, laikinate arba dalinatės. Tai yra pagrindiniai elementai, kuriuos Facebookas identifikuoja, kad jums realiai šitas žmogus yra svarbus ir tada ant sienos rodys tą žinutės. Facebookas ką padarė irgi įdomų dalyką, kad prieš kelis metus paleido Messengerį. Messengeris tai yra kaip ir antras būdas, kaip pasiekti savo draugus. Ir dabartiniu atveju, ką jis įmato, kad Messengeris iš tikrųjų nežmoniškai auga. Tai vėlgi yra Messengeris ir Facebook'o, kaip ir platforma, yra būdas, kaip bendrauti su draugais. Čia, jeigu pasiūrėsite iš išdėstymą, tai svarbiausia, aišku, yra siena ir dešiniai pusėje esančios reklamos bei pasiūlymų. Vėlgi, apribojimų, kiek kelti žinučių nėra, koks turi būti žinutės turinys ir ilgis irgi apribojimų kaip ir nėra. Antras yra įdomus socialinis tinklas, yra YouTube'as ir jisai vėlgi įdomus tiek verslui, tiek ir vartotojams. Aš asmeniškai YouTube'ą naudoju kaip muzikos grotuvą, bet pagal paiešką, apskritai, YouTube'as yra antras puslapis pasaulyje po Google, kur žmonės eina ieškoti informacijos. Ir dažniausiai prasideda, jeigu angliškai žiūrėsime, tai paieškos pradžia būna how to, pavyzdžiui, kaip pataisyti ratus. Tai tokia informacijos rasti. Arba ten, jeigu ginai į jūsų kategoriją, tarkim, taiga, tai kaip pasirinkti knygą, nuspėję, jeigu angliškai parašytume, irgi tą dalyką rastume. Tai YouTube'as vėlgi skirstome vartotojams į how to, kaip rasti, plus man asmeniškai muzika, o įmonėms tai yra geras įrankis, per kurį jūs galite nemokamai transliuoti renginius, ir vienas dalykas, apribojimų transliavimų nėra. Tai pavyzdžiui, jeigu mes čia dabar transliuotame, tai reikėtų tik tai pasistatyti arba A kamerą, arba B turėti mobilų telefoną, kuris turi neblogą irgi kamerą, B, jo, dar paskui turėtų turėti internetą ir plus operacinę sistemą tam tikrą, kuri irgi yra nemokama. Tuos dalykus, tarkim, transliavimus mes patys darėm irgi universitete į ESM-o, tai rocket science, kaip sakom, mokslinių kažkokio tai išsilavinimo tam tikrai nereikia. Nereikia. Ir labai, labai, labai yra lengva tą dalyką daryti. Aišku, galima dėti filmukus ir į Facebooką, bet yra du labai skirtingi dalykai tarp kelimo į Facebooką ir į YouTube'ą. Į Facebooką, jeigu įsikelsite filmuką, jisai gyvuoja, sakyčiau, ciklas jo yra nu maksimum valandą. Valanda tai laikotarpis, kada Facebookas išmeta tą filmuką ant sienos, parodo X vartotojų žmonių ir jeigu, tarkim, X tas žmonių skaičius susidomi tą jūsų tuo filmuku, pradeda žiūrėti Facebook'u, tada automatiškai pasirodo, kad tas filmukas yra populiarus ir reikia rodyti kitiems. Jeigu filmukas nebūna populiarus ir neįdomus, Facebook'o manimu, jisai paprasčiausiai neišnyksta, bet ant sienų nepasirodo. O YouTube'o atvejus yra tas, kad jeigu jūs įdedate filmuką, pavyzdžiui, kaip pasirinkti knygas, jisai automatiškai tampa indeksuojamas su Google'u, kalbant dar paprasčiau, kad
Jeigu žmogus ieškos Google paieškoj, kaip pasirinkti knygą, tai jisai pamatys ir jūsų YouTube filmuką, kaip paieškos rezultatą. Jeigu žmogus ieškos Facebook, Google, ieškos, kaip rasti, kaip pasirinkti knygą, tai Facebook'o elemento jisai pirmo vietą tikrai nematys. Tai toks yra skirtumas tarp filmukų YouTube'o ir Facebook'o. Instagramas, tai aš sakyčiau, Instagramas jisai labai dabar yra populiarus didžiąją laiko dalim tarp žmonių, kuriems yra nuo 25 iki 36. Ir principas Instagramo yra tas, kad čia yra mobili aplikacija, kur tu daliniesi savo įspūdžiais dienos per nuotraukas. Ir jeigu, tarkim, paklaustumėte jūs profesionalių fotografų, tai jie nemėgsta Instagramo. Nes Instagramo dėka bet kas gali tapti profesionaliu fotografu. Labai paprastai, nes yra filtrai, 8 filtrai arba 9, ir realiai įkeldamas nuotrauką, tu uždedi tam tikrą filtrą ir tampi superiniu fotografu. Ir principas Instagramo yra tas, kad plus tu gali kelti trumpus filmukus, anksčiau buvo 15 sekundžių ribojimas, bet dabar ne, ir pliusas dar yra, tarkim, jeigu jūs naudojate Instagramą, Instagramas yra nupirktas Facebook'o, tai Facebook'as dabar bet ką daro, kad Instagramas augtų ir dalį, tikrai, didžią dalį vartotojų savo Facebook'o jis bando pervilioti į Instagramą. Tai jeigu, tarkim, jūs esate, pavyzdžiui, Instagram'e, tai gausite į savo pašto dėžutę, kad klausyk, va, tavo draugas Jonas ką tik prisijungė į Instagramą, pasižiūrė, kaip jam sekasi. Arba pakies savo draugus į Instagramą, kad jiems būtų įdomiau dalinti savo įspūdžiais. Galima klausimą. Taip. O kodėl Facebook'o vartotojai deda nuotraukas į Instagramą ir paskui jas šėrina Facebook'o? Kodėl netiesiai Facebook'o? Čia, vėlgi, žiūrėkit, yra du dalykai. Instagramas neturi algoritmo. Tai, ką noriu pasakyti, kai Facebook'as turi algoritmą, jūs matot tam tikras žinutės, tam tikrų nematot, Instagramas algoritmo neturi, tai praktiškai jūs matote visas žinutės, visas, tik reikia scrollinti. Yra vienas dalykas. O kitas yra dalykas, kad visgi Instagramo pagrindinė paskirtis yra nuotraukos. Nuotraukos. Tai žmonės, kurie yra suinteresuoti labiau, yra vizualikai, tai eina Instagramą. O Facebook'as yra nuotraukos, video, tekstai, tai daug turinio klasifikatorių. Tai tie, kurie labiau, aišku, mėgsta skubūti vizualikas, jie į Instagram. LinkedIn'as. Šiaip LinkedIn'as misija, pavyzdžiui, mano LinkedIn'o yra ir tame, įsivaizduoju, būtų labai, labai ir jums naudinga, jeigu, tarkim, mes susitiktume po metų ir aš paklausčiau, kas turi iš jūsų LinkedIn'ą, tai pakeltų daugumą. Nes LinkedIn'as yra profesionalus socialinis tinklas, kuris skirtas ugdyti, skaičiau, tobulinti savo karjerą. Nu, pavyzdys yra, jeigu Facebook'o alegorija, kaip pasakau, yra kavinė, kur mes susitinkam pasišnikėti apie gyvenimą, apie savo laisvalaikį, tai aš, tarkim, susitikčiau, va, jeigu būtų čia va alegorija, aš susitikčiau su jumis kaviniai, bet šnekėčiau, pavyzdžiui, apie bibliotekos tendencijas. Klausiu, klausyk, kokia ten knyga pasirodė, tarkim, prieš mėnesį? Ar ta knyga, ten yra, tarkim, aprašyta apie komunikacijos tendencijas, ką man reikia žinoti, tą knygą perskaičius, kad man Facebook'e būtų naudingiau ir paprasčiau pateikti savo informaciją. Tai jeigu labai paprastai, tai čia turinys visas, ką žmonės deda, tai būna susijęs su jų profesinė veikla. Kačiukų nededa, palangos atostogų nededa. Tai čia yra specifinė grupė žmonių, kurie, sakyčiau, numeris vienas tiklas yra žiūrėti priekį į savo karjerą ir ieškoti naudingų pažinčių, kurios jiems padėtų ateityje įsidarbinti. Tai Amerikoje vyksta maždaug taip. Jeigu jūs einate į darbo susitikimą arba šiaip į darbinį susitikimą, tai mes su jumis pasišnekam po susitikimo, tikrai susitikimo metu aš jums neduodu savo vizitinę kortelę, bet po susitikimo aš jūs iš karto pakviečiu į savo LinkedIn'ą, kaip tapti savo draugais LinkedIn'e. Ir mes ten pradedam šnekėti grinai profesiniais reikalais. Ir ką dabar matom tendenciją iš vakarų, kad jeigu žmogus siunčia
arba aplikuoja į darbą, jis nesiunčia savo CV. Jis siunčia šitą nuorodą į šitą LinkedIn'ą. Nes kiekvienas, kaip ir Facebook'e, gali susikurti savo paskyrą. Ir kas įdomu LinkedIn'e, kad jūs, kai susikurėte savo paskyrą, jūs nurodote savo sritis, kur manote, kad esate stiprūs. Tai pavyzdžiui, jeigu jūs nueisite į mano paskyrą, tai matysite, kad aš esu nurodęs, kad domiuosi Facebook'u, YouTube'u ir panašiai, ir žmonės gali balsuoti. Tarkim, jeigu aš su jumis esu kažką bendro nuveikęs darbiniai srity, jie balsuoja ir jie nurodo, ar aš tikrųjusi ten kietas ar nesu kietas. Ir tada, tarkim, jeigu aš aplikuoju tam tikrą poziciją darbo, darbdavys atsidaro mano LinkedIn'ą ir mato, ok, jeigu aš, tarkim, noriu aplikuoti į poziciją, kur reikia rinkodaros žinių, ir aš žiūriu, kad pas Robertą yra nurodyta sritis rinkodara ir prabalsavo 200 žmonių. Nu, tai reiškia, jisai kažką ten gaudosi toj srity. Bet jeigu pas man yra nurodyta rinkodara tik 3 žmonės, tai gal nelabai gerai. Ir plus, tarkim, jeigu būna rekomendacija iš mano buvusio vadovo, nes ten LinkedIn'e galima prašyti, kad šitas žmogus iš tikrųjų rinkodaroje buvo kitas, tai yra stipresnis impulsas žmogų priimti darbą. Tai vėlgi, skau, LinkedIn'o pagrindinė užduotis yra profesinė ir verslas irgi tą dalyką išnaudoja, nes, tarkim, jūsų atveju bibliotekos irgi turėti LinkedIn'o paskyrą yra gerai, nes vėlgi skirtinga grupė renkasi negu Facebook'e, tai bus žmonės, kurie skiria ir labai prižiūri savo laiką, bet skiria laiką šitiems dalykams socialiniams tinklams, norėdami pagilinti savo profesinės žinias. Tai dažniausiai bus vyresnio amžiaus, nu, aš sakyčiau, nuo 25 ir toliau. Tokio amžiaus žmonės. Jaunimo čia nebus, bent Lietuvoje. Jo. Taip. Ir vėlgi, čia žinot, kas yra įdomu, kad LinkedIn'as irgi algoritmo neturi. Ką turi Facebook'as? Kad Facebook'as rodo tik tam tikras žinutės, kuri jo manimu yra jums įdomios. O čia jis rodo visas žinutės. Visas, tarkim, jeigu sekate ten 5 prekinius ženklus, turite 200 draugų, tai jūs atėję matysite visas žinutės, kai reikės į ją pačiai. Tai vėlgi, superinis įrankis ir rekomenduoju, nes mes, tarkim, kai dirbam, tai matom tendenciją, tai, kas, tarkim, vyksta Amerikoje, Lietuva, apskritai, gal į Europą ateina po 2 metų, po 2-3. Tai LinkedIn'as Amerikoje buvo prieš kokius jau 1,5 metų ant bangos ir ta tendencija, kad tu turi turėti savo paskyrą, tikėtinai pamiršk apie vizitinės korteles, nes turėk mobilią aplikaciją savo telefone LinkedIn'o, tas dabar ir Lietuva ateina. Google pliusas. Va, jūsų repliką aš atsakysiu labai panašiai, paprastai, kad jisai turi apie 400 milijonų vartotojų, bet principas, kaip jisai buvo surinktas, tai aš sakyčiau jėga. Jis buvo paimtas jėga, nes jeigu jūs turite Gmail'o paskyrą, tai tikriausiai buvo gavę e-mailus arba elektroninius laiškus, kurie ragino jūs prisijungti, iš pat pradžių buvo gražiuoja. Paskui jau buvo per jėgą, paskui jeigu jūs mėgstate žiūrėti YouTube'ą ir anksčiau mėgdavo, tarkim, komentuoti ar parašyti savo kokį nors įžvalgą, tai anksčiau buvo galima padaryti anonimiškai, dabar be prisijungimo prie Google Plus'o jūs to nepadarysite. Ir plus, anksčiau į YouTube'ą galėdavo įkelti filmukus, neturėdavęs G Plus'o paskyros, o dabar tu to negali padaryti. Tai dėl to jis taip ir užaugo, bet sakyčiau, ekspertai ir tie profesionalai, kurie domisi, mato, kad realiai jis yra nefunkcionuojantis puslapis arba socialinis tinklas. Yra žmonių grupė, kurie į ten eina, tai tarp žmonių yra tokie juokai, kad dažniausiai tai lankosi Google darbuotojai. O kiti tai nelabai. Aš šiaip asmeniškai, man jisai, kuo jie yra įdomus ir kuo aš naudojuosi, kodėl aš ten einu. Nes ten yra specifinės naujienos. Vėlgi, kačiukų, šunikų jūs ten nepamatysite, bet ten didžioji dalis, ką aš matau, tai yra IT žmonės, kurie eina. O jie, nu, jie visgi vis tiek yra specifiniai žmonės ir dalins tokia įdomi informacija. Na, ganėtinai būna, tarkim, sausa, bet analitiškai labai stipriai būna. Ten, pavyzdžiui, irgi patarimai, kaip rašyti straipsnius, bet jie labai būna paimti, tarkim, iš Harvardo ar panašiai. Tai iš tos pusės man irgi labai įdomu. Bet ar rekomenduoti jums čia eiti kaip bibliotekai, sakyčiau, ne. Twitteris.
Twitteris, analogas, tiksliau, Lietuvoje jis ne, jis neina. Vakarų pasaulis eina ir principas, tiksliau, kodėl jisai tapo populiarus, yra populiarus vakaruose ir kodėl jis nėra populiarus Lietuvoje. Ir labai paprastas atsakymas, kad Twitteris išpopuliarėjo dėl to, kad ten buvo pačioj pradžioj garsų žmonės. Žmonės, kurie formuoja tam tikrą nuomonę. Pavyzdys, tarkim, Obama, tam tikri dainininkai ir žmonėms buvo įdomu juos sekt, nes tu galėdavai sužinoti informaciją, kurios, tarkim, Facebook ir nebūdavo. Nes čia, lyginant su Facebook'u, yra apribojimas, kokio ilgio gali dėti žinutę. Apribojimas yra apie 160 ženklų, kiek gali dėti. Kai, tarkim, Facebook'e apribojimų jokių nėra. Algoritmo čia irgi, tarkim, ant sienos, kam rodyti ir kokias rodyti žinutės, irgi nėra. Bet ir va, grįžtant dėl to, kodėl, tarkim, Lietuvoje nepopuliarėja ir neišpopuliarės, nes nėra žmonių lyderių, kurie ten yra. Ir dėl to, tarkim, jungtis į Twitterį ir būti, kaip sakoma, dykumoj ir nieko nematyti, tai neina žmonės. Bet, tarkim, pavyzdys, pas mus buvo atvažiavęs vienas investuotojas iš Amerikos, nes mes organizavome vieną konferenciją ir jisai žiauriai labai yra aktyvus Twitteryje. Ir jam, tarkim, įkėlus žinutę apie mūsų renginį, tai ten gal buvo kažkur apie 200 šierų, kur, tarkim, Lietuvoje, nu, įkeli žinutę į Twitterį, gauni kokį vieną šierą. Ir nu, ten buvo iš tikrųjų nesveikas rezultatas, nes tada tie 200 pasidalino, tada Ameriko dar pasidalino ir mes, tarkim, į puslapį gavom kažkur apie 2000 apsilankymų per 30 minučių. Tai čia buvo nerealu, nerealu. Bet Lietuvoje, vėlgi, sakau, to dalyko nepasieksi, bet kitas irgi įdomus dalykas, kad jeigu jūs nuvažiuosite į Latviją, tai Latvijoje Twitteris labai populiarus. Nes ten vėlgi garsų žmonės tuo naudojas. Pinterest. Šiaip Pinterest, jisai yra labiau populiarus tarp moterų. Ir tik, tarkim, kas nesinaudoja Pinterest, tai moterims dažniausiai jisai naudingas tuo, kad jame galite sužinoti, kaip daryti makiažus. Kokias, tarkim, knygas skaityti. Ir jis labiau skirtas tiems, kurie mėgsta vizualiką. Vizualika. Čia tekstų yra labai mažai. Labai mažai. Lietuvoje vėlgi Pinterestas nėra populiarus. Didžioji dalis, kuris populiarus yra vakarų pasaulyje. Dar vieną kategoriją prisiminiau, kuris tarp ko jis populiarus tarp mamų, kurios mėgsta gaminti. Nes pavyzdžiui, jeigu jūs ieškote tam tikro recepto, tai ten nuėję jūs gausite tiek nuotrauką produkto, tiek ir tą patį receptą. Tumblr, tai realiai galiu tik pasakyti, vakarų pasaulyje populiarus, Lietuvoje ne. Esmė yra, kad vėlgi jūs galite kelti savo nuotraukas ir daryti tokias kaip ir albumus, bet Lietuvoje jisai ne. Ir dabar, kas va, trendas yra Snapchat'as. Naudojatės kas nors Snapchat'u? Tai tiems, kas nesinaudoja, aš parodysiu irgi trumpą filmuką, kuris parodo, kas jį yra Snapchat'as. Tai principas yra tas, kad jūs įkelite žinutę, nuotrauką, kuri gyvuoja tam tikrą laikotarpį sekundžių. Kas, tarkim, va Facebook'e ir jūs įkelite nuotrauką ir jinai būna forever, visam laikui. O čia įkelite nuotrauką, nurodote, kad aš noriu, kad jinai būtų tik 10 sekundžių, aš ją pamatau ir nedingsta. Viskas, jos nėra. Kodėl jis kaip populiarus tarp jaunimo? Nežinau. Kaip sakot? Nežinau. Aš tik... Aš žinokiu, sakau, atvaris...
Atvirai sakant, jos sėkmės neįsivydu, aš bandžiau, tikrai naudojausi Snapchat'u, man jis nepatinka. Tikėtum dėl to, kad aš jau galvau per senas esu, nes pagrindinė čia pasižiūrėsti, kas naudojasi Snapchat'u, didžioji dalis tai yra nuo 18 iki 34. Ir, bet kitas dalykas, kuo dar Snapchat'as laimėjo, tai jisai leidžia kelti filmukus, trumpus, kur jūs galite uždėti tam tikrus efektus. Tai pavyzdžiui, kas dabar yra ant bangos tarp jaunimo, tarkim, įsidėsite filmuką, norite turėti katės akis ar ten katės ūsus, programa jums tą dalyką padarys ir atrodysite labai lagrižiai su katės ūs. Bet jeigu taip pažiūrint į auditoriją tarp 18 ir 34, vėlgi dominuojantis socialinis tinklas yra Facebookas, antras yra Instagramas, trečias yra Snapchat'as, ketvirtas yra Twitteris. Jeigu žiūrėtume Lietuvos tarkim atveju, tai pirmas būtų Facebookas, Instagramas ir, sakyčiau, Snapchat'as, trys šitie jo. Bet realiai va dabar gan tokį trumpą pratimą padaryti. Kiekvienas socialinis tinklas turi savo taisyklės, kad reikia komunikuoti. Aš jums parodžiau pagrindinius socialinius tinklus ir pasakiau maždaug, kuo jie skiriasi. Ir yra toks pratimas, kuris angliškai vadinasi the donut, lietuviškai būtų spurgos pratimas. Tai įsivaizduokite, kad jūs dabar valgote spurgą. Skanę, didelį. Ir dabar jūs norite tų dalykų pasidalinti socialinius tinkluose, kad jūs valgote spurgą. Ir vėlgi, matot, yra keli socialiniai tinklai, Twitteris, Facebookas, LinkedInas, Pinterest, Google'as, Snapchat'as, Instagram'as, YouTube'as. Ir dabar klausimas jums, ką jūs rašytumėte į Twitterį, kad valgote spurgą? Kokią žinutę rašytumėte į Twitterį? Iš kur spurgą? Kad kepia ir taip toliau. Ok. Turi dar variantų kokių? Čia va, ne? Nepamirškit, kad... Pavyzdžiui, jeigu naudojau, kai bandžiau Twitter'e naudoti, aš sakiau to žmonės, kurie kažką įdomus pasako. Pavyzdžiui, Neilas deGrasse Tyson, mokslininkas. Jis labai įdomių faktų pamėto. Aš tik dėl to sekdavau tam tikrų žmonės, nes jie kažką įdomus pasako negu kitur. Man įdomu, kas nuėjo, ką padarė. Tai tiesiog tokia informacija irgi sako. Vėlgi, turėkite omenyje. Twitter'is ženklų skaičius ribotas. Taip, yra toks dar dalykas, kai hashtagas. Esat girdėję apie hashtagą grotelės. Tai, nu gerai, jūs galvojate, kad rašytumėt apie iš ko padarytas. Nebūtinai, tiesiog kokį įdomų faktą. Ok, įdomus faktas. Ką Facebook'e rašytumėt? Čia paskui aš parodysiu atsakymą. Nu, čia bus atsakymas. Kur pirko spurgą? Kur pirko spurgą? Tai kur jie valgo? Lėkštės su spurgo. Gerai. LinkedIn'as. Profesinis... Pinterest. Pinterest, nepamirškit, sakiau, kad ten vizualiką galite rasti pavyzdys kaip receptą. Google Plus. Prisiminkit darbuotojus. Google darbuotojus prisiminkit. Snapchat'as. Trumpas. Instagramas. Dėl Instagramo galiu šitį pasufliu ir nepamirškit, ten yra nuotraukos, bet jūs nuotraukos galite padaryti. Jo. Ir tada YouTube'as. Kaip numetat nuo stogo. Šiaip, realiai, šitas pratimas atrodo gal šitiek toks jokingas. Bet realiai jis padeda įvertinti, kaip reikia komunikuoti socialinius tinklus. Nes labai geras pavyzdys, tarkim, įsivaizduokit. Labai grubus pavyzdys. Vyksta pensininkų koks nors suvažiavimas, aš ateinu į tą pensininkų suvažiavimą ir sakau, hebrite, turiu abonementą į impulsą. Supranti, ką noriu pasakyti. Visiškai netinkama auditorija, netinkamai pasakyta žinutė, netinkama auditorija. Ir kas va vyks dabar socialinius tinkluose, dėl ko tarkim reikia žinoti, kaip reikia šnekėti, nes realiai jūs konkuruojate su, jeigu vidurkis Facebook'e yra 300 draugų,
Tai jeigu, tarkim, jūs kaip biblioteka keliate žinutę į Facebooką, jūs konkuruojate su 300 draugų ant sienos, plus jūs konkuruojate su 5 brandais, nes vidurkis yra, kad žmogus seka 5 brandus. Tai reiškia 305 prieš jūs. Tai jūs turite pateikti taip žinutę, kad tas žmogus pamatytų ant sienos ir jis ją užlaikintų. Ir jis turi ją užlaikinti arba peršyrinti per 15 minučių. Ir tas laikotarpis, kada Facebookas apsprendžia, ar jūs esate įdedat gerą žinutę ar ne. Ir tarkim, dabar grįžtame prie šito, tai atsakymas būtų maždaug toks. Jeigu keliate žinutę į Twitterį, tai jūs rašote, kad aš valgau spurgą. Ir įkeliate hashtagą. Vadinasi, grotelės. Jeigu dedate į Facebooką, jūs rašote, man patinka spurgos. Jeigu rašote į LinkedIn'ą, tai čia tada reikėtų rašyti mano įgūdžiai, nu, čia reikėtų sakyti maždaug rašyti ant to, kad valgydama šitą spurgą, aš turiu tam tikrus įgūdžius, kuriuos ten, nu, čia labai grubiai. Paskui Pinterestas, tai buvo teisi, kuris sakė, kad tarkim reikia rašyti apie receptą, pataikyt. Google Plus, tai Google Plus, jis turi dar tokį vieną, tarkim, pliusą, kad galima daryti skambučius su tam tikrai žmonėmis, tarkim, mes galime daryti 5 skambutį video ir vienas kitam matyti. Nu, tai jis čia turėjo minį, kad Google Plus ir privalumas yra tas, kad jūs galite valgydami spurgą prijungti kitus savo 5 draugus ir jie žiūrės, kai jūs valgote spurgą. Snapchatas, taip, nu ką, jis čia turėjo minį, kad jūs spurgą suvalgote per 10 sekundžių. Galite suvalgyti. Instagramas, vėlgi, čia irgi buvo geras pavyzdys, kad įkelite nuotrauką su filtru, vintažiniu. O YouTube'as, tai žiūrėk, kaip aš valgau dabar spurgą. Tai principas, sakau vėlgi, reikia labai gerai žinoti kiekvieno socialinio tinklo žaidimo aš vadinu taisyklės ir kaip reikia komunikuoti. Nes jūs toj daly kovojate, varžotės dėl dėmesio su kitais prekiniais ženklais, su to žmogaus draugais. Ir įdomu modelį, galim dabar, kaip galvojate, čia yra žinučių turiniai, arba kitaip pasakysiu, tarkim, video yra turinys, tarkim, žinutė, tekstas yra turinys, nuotrauka yra turinys, ir va klausimas yra, kaip galvojate, kokie turiniai yra populiariausi Facebook, šitam ne Facebook'e, ne, čia kačiukai, tai nuotrauka, va nuotrauka bus turinys, ne? Tai kaip galvojate, va, kas bus pirmoji vietoje, kaip turinys populiariausias? Arba kitaip paklausiu, kokį turinį reikia dėti, kad Facebook'e susilauktų daugiausiai dėmesio? Vizualika, sakote, ne? Kaip galvojate, kas bus antras? Video. Tai pirmoji vietoje atspėjo nuotrauką, antroji vietoje mano nuomonė. Kainos brangsta Lietuvoje, nes pavyzdys. Antroji yra, ką aš dabar darau. Tai pavyzdžiui, jeigu aš dabar nusipavaizduočiau, kad aš dabar čia esu pas jūs, tai tikėtina sulauktų dėmesį tarp mano draugų. Ir dabar, tarkim, prieginai pavyzdžių. Prieš 5 metus, jei neklystu, Barackas Obama įkėlė žinutę į Facebooką, matusims, įkėlė žinutę į Facebooką, kai jis laimėjo rinkimus. Ir ta žinutė, jinai parodė realiai, kiek žmogus gali gauti Facebook'e maksimum laikų. Tai yra lubos. Ir ta žinutė, jinai buvo įkelta ir šitą nuotrauką sulaukė apie 4,3 milijono laikų. Tai ką aš noriu pasakyti iš to žinutės pavyzdžio, kad jūs dirbdami bibliotekoje ir įkeldami žinutę, jūs galite teoriškai. Jūs teoriškai galite pasiekti tokį skaičių žmonių. Įmanoma. Bet sunkiai. Bet turmiai, kad noriu pasakyti, kad žinutė, jinai išeina už jūsų ribų. Tai pavyzdžiui, jeigu jūs turite savo bibliotekoje 2000, pavyzdžiui, followerių arba sekėjų, tai jinai gali pasiekti ir daugiau negu 2000. Šitą reikia irgi žinoti. Kitas pavyzdys, tai sėkmės istorija, kaip mama nufilmavo savo vaiką su kamera,
paprasta kamera, simple kamera. Ir tas filmukas tapo labai populiarus ir tas žmogus paskui tapo žvaigždė. Tai vėlgi, aš jums parodysiu labai trumpai tą filmuką. Aš manau, jūs atpažinsite tą žmogų. Hi, I'm Jack. Hi. Ne, šitas. Žinot, kas čia? Nu, ir principas jis taip pradinavo, bet ką aš noriu pasakyti, kad Bieberio mama įkėlė filmuką ir jisai po 2 savaičių YouTube'ai tapo labai populiarus, peržiūrų prasme. Ir vėlgi, ką galima iš to išsinešti, kad paprastas filmukas, neturint ten super duper įrangos, televizinės įrangos, padarytas iš namų, jisai gali tapti virusiniu. Tas pats filmukas, tarkim, padarytas bibliotekoje, jis gali tapti virusinius A arba geras, gerąją prasme, arba B blogąją prasme, bet gali tapti virusiniu. Antras pavyzdys dabar va blogosios prasmės, tai parodys filmuką merginos, kuri prieš, skaičiau, kokius 5 metus Lietuvoje tapo labai populiari. Labą dieną, Lietuva. Antrasis video blogas iš Lietuvos jau sukamas yra. Tai kalba ta pati Lina Karoblytė, kurios pirmasis video blogas sulaukė labai daug nuomonių, labai daug atsiliepimų ir... Tai principas buvo tas, nežinau, tą merginą jūs prisimenat, neprisimenat, nematėt jos. Principas tas, merginą nuvažiavo į Saint-Tropezą, šiek tiek padaugino alkoholio, sugalvojo nusifilmuoti su savo telefonu prieš į sveidordį, nusifilmavo, įdėjo Facebook'ą ir YouTube'ą ir tapo tas filmukas istorija. Tai jeigu, tarkim, kada įvesite šitą dalyką į YouTube'ą, rasite merginą, kur realiai, tarkim, kaip paskui klostėsi jos karjerą, daug kas iš to filmuko juokėsi, jinai paskui kėlė antrą filmuką, pratestimą, ir dabar tos merginos, bent kiek aš anksčiau žinau, Lietuvoje jaunėje. Nes nuomonė jau suformuota apie ją, mano nuomonė, nebuvo labai gera. Tai čia vėlgi vienas filmukas, kuris daro A arba gerą dalyką prekinių ženklui, arba tarkim žmogui, arba B padaro neigiamą įtaką. Ir tas filmukas vėlgi buvo įkeltas iš namų, be jokios super duper įrangos. Paprasčiausiai telefonas. Kitas pavyzdys, tarkim, ką gali padaryti viena žinutė Facebook'e. Tai gal prisimenat atvejį žibitės. Čia jis nuskambėjo, kaip žmogus, Simonas, paskambino į bitę, pakalbėjo su bite, matyt, dėl sąskaitos ar panašiai. Ir paskui jisai gavo žinutę, kaip vertinate pokalbį su mūsų konsultante. Jis parašė, kad jaučiuosi ištroškęs. Jis matė daug šnekėjausi, čia vis gerai. O paskui, kas jie po to, kad tas žmogus, tiksliau, su kuriuo jis bendravo, jam atrašė žinutę, kad ačiū už atsiliepimą, troškulį numaišinti, siunčiu jums SMS žinutę, su kvietimu pasivaišinti Vero kafe, kava. Nu, fainai. Ir jis tą dalyką padarė prinskrinantai, nu, paveikslavo ir įdėjo Facebook'ą. Ir tas dalykas bent tą dieną Facebook'e buvo the best of the best. Nes žmonėms atrodė, iš mano pusės, tarkim, atrodo labai myla, kad prekinis ženklas, tarkim, abitė šiuo atveju, jisai su tam šneka žmogišku tonu ir jisai reaguoja tai, ką aš parašau ir plus jisai man už tai, kad aš, tarkim, ten su jau pašnekėjau, ar šiek tiek nusiskundžiau, jis man duoda dovaną. Dovaną, tarkim, nuėjau atsigerti dabar kofe. Ir tavo viena žinutė, kur Simonas įkėlė, jinai padarė labai, sakyčiau, tą dieną didelę įtaką ir prisidėjo prie tokio ženklo kaip bitės teigiamo formavimo. Tai tarkim, jūsų atveju pavyzdys, jeigu, tarkim, žmogus po apsilankimo bibliotekoje ir, tarkim, jisai gauna teigiamą nuomonę, ten gauna gražį, nu, gauna knygą, ten su juo pasišneka darbuotojas, kad čia gera knyga, tau rekomenduoju, jis paskui grįžta namo ir jis parašo komentarų, faini darbuotojai, ten X biblioteko, nes man va patiria tartata, tai jo tą žinutę pamato nemažą skaičių draugų ir jinai gali toliau sėkmingai keliau. Kiti žmonės šierina ir laikina. Bet tarkim pavyzdys, jeigu žmogus gauna neigiamą atsiliepimą, kad atnuėjau, o ten visi susirūgė. Su mumis niekas nešneka, lauk pro duris.
iš tą dalyką parašo, tai įtaka jūsų bibliotekai gali būti neįgiama. Ir geriausias pavyzdys, va, čia praeitos savaitės, už praeitos, tai Mikutavičiaus žinutė. Tikriausiai, pakelkite rankas, kas šito žinutės nėra skaitęs. Jo, bet principai, žiūrėkit, irgi labai paprastas buvo. Atsirado žmogus, aišku, žinomas žmogus, parašė savo nuomonę apie klausimą, kuris buvo tarp žmonių šiaip ar taip vis tiek eskaluojamas. Kainos brangsta, taip, jos brangsta. Bet jis parašė tą žinutę, sudėjo taškus labai tikslingai ir ta žinutė tapo istorinė. Ja, daug kas pradėjo dalintis. Tai vėlgi, vieno žmogaus žinutė gali padaryti įtaką didelę jūsų bibliotekai. Arba tai bus teigiama, arba neigiama žinutė. Tarkim, ir kai baigėsi Mikutavičiaus, tarkim, šitos žinutės atoveiksmas, tai geriausias pavyzdys. Jeigu būt, man atrodo, akcija baigėsi ar nesibaigė. Bet jeigu jūs buvote toj akcijoje, tikrai ėjote į prekybos centrus, galėjote pamatyti, kad kainos iš tikrųjų buvo atpigusios. Ir tai pasiekė vienas žmogus, kuris nusintė tą žinutę. Kitas pavyzdys, kad tarkim, su viena žinutė jūs galite užsidirbti pinigų, tačiau pavyzdys, kad mergina, kuri turi daug Instagram'e sekėjų, jis turi kažkur apie 900 tūkstančių, jei įmonės moka už vieną žinutę, kad jinai dėtų į Instagram'ą po 9000 dolerių. Už tai, kad jinai įkeltų nuotrauką, susijusia su tuo prekiniu ženklu. Tarkim, nu, labai labai grubus pavyzdys, tarkim, jeigu aš turiu tiek sekėjų, 900 tūkstančių, tarkim, ir biblioteka sako, klausyk, mums reikia kažkaip pareklamuoti, kad pas mus bus renginys geras. Tai tarkim, jūs man sumokat, aš nuinu pas juos, padarau nuotrauką, kad rytoj čia bus jėga, atvarykit. Tai principas toks, va, tai žmonės, kurie turi daug sekėjų, su viena žinute gali uždirbti pinigus. Ir jie uždirbinėja vakaruose. Kitas pavyzdys, labai trumpas, kaip viena žinutė gali kainuoti, kaip viena žinutė kainavo žmogui 1 milijoną dolerių. Ir čia buvo šitas dalykas visai neseniai. Vertimas, aš galiu pasakyti taip. Vienas sportininkas prieš pasirašydamas kontraktą su labai garsia komanda, kai liko, tarkim, iki pasirašymo kelios valandos, jis įkėlė žinutę į Twitterį, kaip jisai rūko kažką. Kažką rūko. Ir paskui po to tavo įmonė, ta komanda jo atsisakė. Atsisakė. Va, čia gal nelabai matosi gerai, bet... Ir jis va tokia važinta į kėlį. Ir realiai buvo apskaičiuota, kad... Realiai buvo apskaičiuota, kad tavo žinutė žmogui kainavo 1 milijoną dolerių, nes jisai turėjo būti pasirinktas pirmas. Nu, vyksta, labai paprastai kalbant, tai vyksta aukcionas žaidėjų, kas būna pirmas, gauna didžiausią kontraktą, tai jis pagal idėją turėjo būti pirmas, bet dėl tos vieno žinutės jis tapo 13. Tai tarp pirmo 13 skirtumas tapo milijonas ir jam sako, nu, kitą kartą žinosi, kad jie. Tai čia vėlgi, vieno žinutės įtaka. Bet gal toks vienas pats geriausias pavyzdys yra, kalbant apie vieno žinutės įtaką, tai yra Egipto revoliucija, kuri dažnai vadinasi revoliucija 2.0. Ir esmė buvo ta, čia viskas bus galima, aišku, filmukė pasakot, bet... The peaceful Egyptian revolution had a distinct goal, but no clear leader. Yet from the masses a handful emerged, including Wail Goni. Principas tas, buvo vienas žmogus, kuris pamatė, kad vyksta negeri dalykai Egipte, ir jis pradėjo rašyti žinutes tą temą. Jis pradėjo rašyti tą temą žinutes. Jis sukūrė paskyrą Facebook'e vieną ir jinai pradėjo pritraukti labai daug žmonių, nes tema buvo labai tokia aštri paimta. Ir tom žinutėmis jisai sugebėjo žmonės pakviesti į gatves, kad jį pradėtų mitinguoti. Ir tapo, va, tūkstančiai žmonių išėjo.
O pagrindinis kanalas buvo būtent tas Facebook'as, ta Facebook'o va. Google executive Wild. Bet baigiant trumpai šitą istoriją, tai esmė buvo ta, kad žmogus sukūrė tą puslapį. Tas puslapis pritraukė labai daug egiptiečių ir jis buvo pagrindinis komunikacijos kanalas, kuris ir realiai, kaip ir kalbama, jis padarė tą revoliuciją. Būtent tas žmogus su viena žinutė pati pradžia. Tai vėl, ką jums noriu pasakyti, kad tie žmonės, kurie domisi socialiniais tinklais, kurie, tarkim, prižiūri bibliotekas jūsų atveju, tai jūs galite padaryti labai gerus dalykus, galite kartais padaryti kartais ir nelabai gerus dalykus, bet ta viena žinutė, kurią jūs įkelite, jinai gali padaryti didelę įtaką. Didelę įtaką. Ir paskutinis toks pavyzdys iš tos, va, tarkim, prezentacijos dalies, kaip vienas žmogus, tiksliau du žmonės, netyčia įkėlė vieną filmuką, sugadino įmonės reputaciją. O jie įkėlė, nes galvoja, kad ten bus fun, nu, linksma. Principas, kad yra pizzerija, panašiai kaip pizzerija Lietuvoje, bet čia pizzerija buvo Amerikoje, ir jie nufilmavo, kaip jie gamina pizzas. Ir jie netyčia nufilmavo, kad ten spjaudo, pagalvojo, kad čia bus linksma. Ir jie tik įkėlė tą filmuką YouTube'ą ir jis tapo, boom, sensacija. Juos paskui patraukė baudžiamą atsakomybę, kai ką pasodino, bet įmoniai, bet įmonėje buvo padaryta toks, sakyčiau, milžiniška neigiama įtaka, nes įmonės vadovas turėjo tiesiog prieš kamerą, jis turėjo paaiškinti situaciją, jis turėjo švelinti situaciją, pardavimai šitie buvo nukritę ir viskas dėl tų žmonių, kurie galvojo, kad jie įkels jokingą žinutę, jokingą žinutę. Tai vėlgi, jeigu jūs kartais pagalvosite įkelti jokinga žinutė, tai pagalvokit, kad ta žinutė jinai kartais gali išeiti plačiau negu jūsų draugų ratas. Tai šitos, tarkim, paskau, prezentacijos dalis, ką aš norėjau jums ir pasakyti, kad yra daug skirtingų socialinių tinklų. Kiekvienas socialinis tinklas turi savo specifiką. Ta specifika reikia žinoti. Ir yra labai geras testas, tas, ko gal ir iš šono atrodo, jis šiek tiek jokingas, tos spurgos, the donut test. Bet realiai jisai parodo principą, kaip veikia ir kad žinutė, kurią jūs įkelėte į socialinius tinklus, jinai gali padaryti milžinišką įtaką. Milžinišką įtaką. Čia gal toks gal paskutinis šažavimas geras buvo, aš prisimenu, gal prieš 3 metus Anglijoje vienas vaikinukas dėjo į Facebooką, sukūrė renginį per Facebooką, kad jis daro vakarėlį pas save, nes tėvai išvažiavo. Ir jis kvietė visus. Ir jis kvietė visus. Ir jam paskui policija iškvietė. Ir tėvai atvažiavo. O tėvai buvo išvažiavę tos togauti į Karibus gal kažkur tai. O tėvai pamatė per Facebooką, savo Facebook'ai pamatė nuotraukas iš savo namų, kas ten darys. Ir ten gal buvo įsidūkėt, nu, aš spėjau ten namas kokie 200 kvadratų, o ten buvo kažkokio apie 5000 žmonių. Ir jie visi ėjo. Tai vėlgi sakau, viena žinutė.